Kai reikės pakeisti šeimininkų, tai maišysim košę. Pasimokom dabar. Puodas didelis. Į kitą pusę. Ir dabar čiurna. Tarp didelio piršto ir mažesnio pieštukas įbrėžiam apskritimą. Į kitą pusę. Dabar pasukam pirštus į vidų ir pakilnojam aukštyn žemyn, pacypinam achilą. Atpalaiduojam tuo, pakratom žemyn. Kaip kačiukas net ten įlipęs. Kitą kojytę. Į kitą pusę. Vėl pasitreniruojam, kaip košę maišyti. Per kelią. Kitą pusę. Čiurna. Piešiam apskritimą su pieštuku. Į vieną, į kitą pusę. Pasukam pėdą ir pakilnojam aukštyn žemyn. Į save pėdą. Gerai. Atpalaiduojam. Lengvas judėjimas. Pečių juosta visiškai atsipalaiduoja. Leidžiam. Tarp smakro ir kaklo kavoliukas. Dedam ant išorinės pėdos ir pabėgam ant išorinės briaunos. Ant vidinės. Ant pirštų galų tempiamės. Darom strėlę, šaunam į viršų. Tempiamės. Tiesiom kojom. Ant kulnų rankos už nugaros delnai žemyn į žemę. Savo biusto moteris nenuleidžia, o vyrai savo krūtinės. Ir panašiai. Lietuviškas tautinis šokis. Lietkajenka. Nu ką, atsidūrėm Japonijoje. Tekančiai saulė. Visi sumos imtyninkai. Atsistojat galingai pajaučiat savo didžiulį svorį. Ir jėgą, ir svorį. Ir darot kampą. Ir dabar sveikinam saulę. Su įkvėpimu ir tokioj padėty. Kojos ir pasikelia. Ir nusileidžia žemyn. Gerai. Palaiduojam, pasukinėjam iš šoniukas su galiukas. Aš manau, kad nuo pasveikimo mes jau tapom šiek tiek laisvesni. Tai dabar įsivaizduokit. Buvo beždžionė narve ir staiga ją išleido į laisvę. Tai ką jinai daro? Jinai džiaugiasi. Tai dabar parodykim beždžionės džiaugsmą. Įsivaizduokit, jūs visi ką tik išleisti į laisvę. Po kokių 10 metų. Tai ir fantastiniai garsai, ir super beždžioniški judesiai. Kažkas nelabai džiaugiasi laisvės pasiūlė. Bet pirštais nerodo. Garsinam. Dar kartelį reikėtų. Ilgai sėdėjo, priprato. Jo, žinokit, tai būna, kad pripranta. Dabar kojos plačiau. Pirštai į save. Prisėdam ant dešinės kojos. Bet pėdos prilipę ir pirštai žiūri tiesiai. Ir trupučiuką pasilenkiam į priešingą šoną. Priešingą šoną. Reiškia, ant dešinio prisėdom, tai lenkiamės į kairį. Tiek, kiek jums leidžia jūsų organizmas. Pajauskite tempimą. Į kitą pusę. Lėtai. Pasitempim.
Dar kartelį. Ir dar kartelį. Dabar prisėdam ant dešinės kojos švelniai, pakeliam kairės kojos pirštus, dešinę ranką atsiremiam į žemę ir su įkvėpimu lenkiamės, pabučiuojam su kakta kelio sąnarį. O! Yra. Pabučiuojam kelio sąnarį. Jo. Jeigu pabučiavo, tai oriai perinat ant kitos kojos, pakeliat kitos kojos pirštus ir irgi pabučiuojam kelio sąnarį. Dedam rankytės ant žemės, pakeliam užpakaliuką uodegėlę stipriai. Tempiam, tarsi mus būtų kažkas paėmęs ir pakabinęs ant šniūro. Šlapi varvantis kalbiniai kaba ant šniūro. Bet švarus. Keliam užpakaliuką, kaip galim daugiau. Keliam. Dabar pasukam pirščiukus į vidų ir einam pro savo vartus, kaip galima tolyn. Einam. Ir tolyn maksimaliai. Ir pažiūrim, gal pasaulis taip gražiau atrodo. Visai nieko. Pabūnam taip. Prisiminkit Šalčiaus pasakymą, akims sveika, kai galva žemyn. Pabūnam. Taip, dabar pasiimam už čiurnų. Ir va tokiais įskėtę brėžiam apskritimą aplink kairės kojos ašį. Kairė koja stovi, o mes brėžiam apskritim. Kaip skriestuvu. Apibrėžiam. Apibrėžiam. Įsitaisom štai šitaip patogiai. Labai patogiai. Patikrinam dar save. Uodegytę. Dabar su dešiniu pečiu nespausim kaip joga į lentą, o mes į žemę kalsim vinį. Labai lėtai, su iškvėpimu, spaudžiam vinį. Su dešiniu pečiu. Jie galima stipriau. Per daug nepatempkit raumens. Lėtai. Ir lėtai vėl grįžtam į tą pačią padėtį. Dabar kitų pečių. Kalam petį. Jaučiat kaip petys. Jeigu žinokit skaudės, kada petų karką reikia tempti, tai va čia šitas toks nekaltas pratimėlis labai tiesiogiai veikia būtent į petį, niekur kitur. Tik į petį. Ir suvedam kojytes. Pasiimam kairę kojytę. Įkvepiam. Ir pauzai traukiam kelią prie savęs. Galim pakilnuoti pirščiukus. Taip stiprinam savo achilą. Kita kojytė. Pataikom vyrančių žemę. Paleidžiam. Dabar pasiimam kiekvieną storą gerą lazdą. Tvirtai statom ją į priekį, atsiremiam drąsiai ant jos, pasiimam koją ir atsiremiam nuo tempimės. Kitą koją. Lazda buvo supūlusi. Pakeičiam. Labai gerai. Įkvėpiam. Ir labai lėtai įstumiam. Slogius sapnus. Kokius dar tamsesnius debesėlius. Viską. Iki pat kojų piršteliukų. Ir atiduodam motinai žemei.